Nu kažkas tai tokio šiandien. Sveiki, žiūrovai. Šiandien esu tokioj vietoj, kur dar gyvenime nesu būdas. Atrašau į svečius pas Karolį Kupį. Taigi šiandien molas. Ir ką mes šiandien bandysim patraukti plekšnę. Plekšnė jau kimba. Vieni sako kimba, kiti ne. Tai va šiandieną patys įsitikinsim, kaip yra iš tiesų. Tikslas dar kartą plekšnė. Bandysim, kol saulė dar šviečia, pagaudyti strimelį. Jis turėtų kipti. Pabūsim per naktį. Viską bandysim nufilmuot. Rengim kaip meškinai, šiltai. Ir tiesą pasakysiu, kad esam Liepojai. Taip, Latvijoje. Tikrai bus egzotinė žvejyba. Bangos, gražus vaizdeliai. Tai va. Ir kelias ilgas iki molų. Tai, nežinau, girdit mus gerai ar ne, vėjas gal tik mažas. Tai nelaukia, varom, pasiimam daiklas ir kelionę. Meškerės. Pasiruošiau 3 feederius. Iki 100, iki 9 ir iki 108 užmetimas. Na, žodžiu, čia galima naudoti jau, ką turit. Aš labai tokių laužumų kutų neturiu, tai gal kaip nors su tokiais. Galėjau pakalbėti vėklas, labai talpu. Ir atsinešiau kuprinę vieną ir dėklą. Tai daug visko sudėjom ir lempą, kėdutė ir maistas tašiai. Na žodžiu, labai feederius nereikia neptis rankose. Tai. Meškerį surišau, jau sistemą sudėjau. Dabar tik porciją sudėt ir mesti į jūrą ir laukti kibimą. Karalis jau strimelio bando. Yra žvejų, šiaip patinant klausinėjom, bet niekas nieko netraukia dar. Saulė jau. Leidžiasi. Nu ką. Einu dėt porciją ir bandysim. Thank you.
sakant, iš didesnių. Bet jau ilgai, bet turėjom didesnį. Vieną didesnį buvo užkibus. Įspūdinga dydžio nėra, bet kaip sakant, šiandien kaip ir vieną iš didesnių. Dupletas. Na, molodės. Ką, žvejybą pradėjai, kaip sakant, gerą. Čia tai žvejybą. Ką šios dienos, šios nakties, big fishas. Vienas rančiaus. Ir po dvi pagavom ir visaip
pagrindas ant kablio skumbrė. Turėjom ir tų, kaip jis vadina? Krevečių. Bet krevečių gal kokias 2-3, jeigu pagavom, tai... Tai va, daugiau žuvies filė, skumbrė, dar kažką galima. Bet mes tas skumbrės turėjome dar tą, kaip tą... Ką ten tokia pakuojka supiausiai? Strimelė. Strimelė. Bet ant strimelės irgi ne kažką. Nei kibimo nebuvo, nors sako, kimbant jos gerai. Tai va. Na, žodžiu. Mums pasiteisino skumbrė, žodžiu. Jeigu važiuosit į Liepają, į Baltijos jūros, ant molo. Tai va taip. Va daugiau ką ten. Sistemėlės, va, kolegos naudojom. Kaka aksesuarai, žuklės aksesuarai, ne? Taip. Ir man tai labai jos patiko. Į trijų rūšių bandėm. Tu nežinau apie tas sistemėlės, gal tu labiau kažką gali papasakyti. Žodžiu, paprastas sistemėlės, šviečiančios, lekšniai patiko. Šiandien patys dar kartą įsitikinam. Jo, tam su tokiu prožektoriu pašvietėm ultravioletas, ar ne? Nes tokios ultravioletas. Jo. Žodžiu, plekšnė kimba, galit važiuoti, žvejoti. Jo. Įsitikinam, buvom prisiskaitę Facebook'e komentarų. Vieni rašo anksti, kiti rašo kimba, ne kimba. Tai nusprendėm patys įsitikinti ir duoti jums tikslingą informaciją, kad plekšnė jau kimba. Tai va tiek turbūt, ką čia daugiau bet pridursi. Mes lekiam namo, visą naktį nemiegojom. O tas nuėjimas ir parėjimas tai yra didžiausias. Aišku, jeigu daiktų daug neturi, tai dzin, žinai, ten pasiėmėjai meškerės dar kažką, tai čia mes ir akumuliatoriai, ir dieklai, ir viskas. Ir žuvies prigaudėm, jie reikėjo parnešti. Tai va, gerai, prenumeruojam kanalą, spaudžiam laiką, ačiū, kad žiūrit ir kito susitikimo, kur toliau, nežinau, matysim, gal kažką dar naujo atrasim, bet to va, naują temą atsidarėm, jūrą, dar mūsų kanale to dar nebuvo, tai va, Klaipėda, būsim dažnesni svečiai Klaipėdoj, sakė, pasikviesant stintų. Gal neužilgo prasidės, tai gal duosim žinot, kada, kas, kaip. Žodžiu, ant ryšio. Gerai, ate.